Labas rytas, labai diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Šiandien yra antradienis, saulutė beveik šviečia, viskas kaip ir yra gerai. Vakar buvo šiek tiek keistesnė diena, o dabar pamirškime praeitį, susitelkime ties šią dieną, sekurliuokime savo dieną, stengiamės kažką nufilmuoti ir tiesiog nežinau, būti laimingais. Varysime dabar į filosofijos paskaitą, po to grįšime, pavalgysime ir vėl varysime į matematikos paskaitą. O po paskaitų tikriausiai šausime į Akropolį. Biškiuką apsipirkti ir panašiai. Tada grįšime į baraką, visus kitus darbus pasidarysime, tada varysime pasimokyti ir diena bus baigta. Todėl, draugai, judame kartu ir savo dieną, bandysime filmuoti tai, ką pavyks. Ir tiesiog tikiuosi jums patiks, todėl ilgiau netrukus pradedam savo epizodą ir varome filosofiją. Praėjo filosofija, ką pliusą, tai yra gerai, o dabar reikia pavalgyti. Ką valgysim, tai net neįsivaizduoju. Reikia valgyti kažką kitą, sakė mama, ko greičiau reikia šitas valgyti, kad nesugestų, nes tai yra toks dalykas, kuris jau yra pagamintas ir kuris turi galiojimo laiką labai staigų. Toks dalykas kaip išėna, pavyzdžiui, tokio galiojimo laiko kaip ir neturi labai trumpą, todėl, kai manyčiau pažiūrėti ir šitas nesugedęs, valgyti būtent šitą dalyką. Pagal kvapą viskas ir kaip ir gerai. Na, lyg ir viskas gerai, reikia dabar pasišildyti ir pavalgyti. O jei netyčia dabar tiesiog nejaučiu, bet vis tiek yra sugedęs, tai nieko, vakarai gerai patrėsim ir viso. Mes biškis esame suvaržytis už tas triuką, ta prasme, tikrai judesiai biškis sunkesni yra, bet nieko. Tai va, pavalgymą labai skaniai, pakalbėjom šiek tiek su mama, dabar varome paskaitą, o po paskaitos dėsime link akromanyčių. Aš to tokia gera diena, bent jau pati pradžia tokia figena. Dabar yra pusė penkių, kiek mes dar pagrindinis kamštis neprasidėjo. Teisime dar nuvažiuoti normaliai iki Akro, nes jei prasidėjo, tada bus taip žiauru. Teks tada stovėti kamštis, bet kiek mes ne. Pirmiausia, kokį dalyką darome, tai reikia pažiūrėti kepurių. Šiaip neįsivaizduoju, kurią čia geriau pasirinkti. Kaip šis man kepurės nelabai tinka, ypač tokios, bet mama sako, kad tipo, bent jau pasižiūrėk, gal kokia patiks, tai va dabar žiūrim. Įvairių yra, bet pavyzdžiui, toks ilis man iš vis tikrai nepatinka. Šis nesąmonė, nebent tik tai tėdė, taip daugiau nieko labai nėra iš šitie dar yra, va. Brother Hood visokie, tie gal ir neblogi šiaip. Nu, reikia pasižiūrėti. Tada sakė dar mėgtinių pasižiūrėti, mama. Nes taip pat to reikia sakyti, tik du turi. Tai va, žiūrim irgi mėgtinių įvairių. Variantas vienas, kuris už dar neblogas, tai va, už neblogą kainą šiaip dar neblogai atrodantis. Pilkas visai gražus, toks švelnus. O duonos spalva šiaip tokia kaina, aš savo firmos mėgtinį galiu nuspirkti. Todėl daugiau negu 25 tikrai neims, nes jei 30 daugiau, tai tada aš jau geriau savo firmos pasiimčiau gyvenimas yra gražus mėgtinį. Pūrės reikės pažiūrėti tik čia. Nebent paryti galiūnus, bet tai galiūnus tikrai tingiu važiuoti, todėl. Nebent dar tokie, kokie Batmanai visokie. GoPro šeštai išėjo, norėjau pamatyti tavo akim, kaip jis atrodo, tai va. Šiaip labai nesiskiria nuo penktos, beveik identiškas, tik kad 60 fps, 4K raiška filmuoja. O taip mes čia dabar tiesiog atėjom taip pasižiūrėti visokių dalykų. Ir pagrindinis dalykas, kurio man reikia, tai yra pralygintuvas. Aišku, dabar čia taip užtakau pasižiūrėti kamerų. Atsakyti vieną jūsų klausimą, kokią kamerą imčiau, įdėlį vloginčiau. Tai šiaip iš tų, kur aš yra, imčiau šitą, arba šitą, arba šitą. Visų kitų neimt, dėl to, kad be didelis ir nekompaktiškas. O įdėlį vlogams kurti, tai reikia tokio dalyko, kurį įsidedi į kišenę ir niekada daug neužima. Pavyzdžiui, su tokiu jis yra geras, nes jis kuo tikrai būtų aфиgenas dalykas, bet matote, kiek daug išlenda. Automatiškai kišenė lengvai neįsidės. Pavyzdžiui, toksai arba toksai. Tai kišenė įsidėsi, plus flip screenas yra viskas kaip normaliai ir atrodo žiauriai gerai. Tą matot, kaip atrodo aфиgenai. Daktai daily vlogančius toks, tai daiktas bent jau. Autofokusas ne. Normaliai. One day. Jei galvočiau, tai kažkuria iš vaštuvo būtent kamerų, nes jos kompaktiškas ir yra su flip screenu, kurio man tikrai reikia, kad matyčiau ir filmuoja ar ne. Tik kas atsakiau jūsų klausimą, kurias ištyrimčiau, aišku, dar yra pretendentai ir Canon kameros, ne tik Sony. Bet Sony ir visai neblogai, bet ir Canon visai neblogai. Bet aš jų čia labai rimtų dabar nematau. Port va šitų Canonų, kurie čia yra. Daily vlogams, tokiems kaip mano, tikrai nėra labai būtinai. O, kokia kamerį. Šitą rimtą Sony.
internete pigesnė. Dabar va šita internete, kiek mačiau, kainuoja 600. Kažkur mačiau, bet neprisimenu dabar kur. Tai kaina neblogai užkelta, neblogai. Kai vienas komentaras sakė, tipo, pataupyčiau, kiekvieną kartą atsidėčiau bišių ir pinigų tikrai galėčiau. Iš tikrųjų, jau šiokias 3 savaitės jau pradėjau tą dalyką daryti, todėl pabiškit daugiau, pabiškit. Dabar apie tai daugiau nebegalvojam. Galima eiti toliau žiūrėti savo diktuotą, tai yra pralinktuvo. 3 eurai, 4 eurai, 5. 5 lizdai, va, per akis. Kai randam, tai yra pliusas. Tai buvo mašina padėti visų daiktų, vadar. Supirkau, kad spagus paslėpim, maskuojantį kremą. Galvosit, kokį šitą nesąmonę sperkis, sakykim, kad nuspagu ar kažkas tokio, bet žinokit, tikrai padeda ir prieš kamerą paskubėtų normaliai atrodo, nes mano visas veidas būna toks baisus kartais, kad tikrai reikia tokių dalykų ir dažnai aš jas naudoju, ta prasme prieš kamerą, nors biškai geriau atrodo tada prieš kamerą, todėl neteiskit manęs dėl to, ko bent jau atrodo šiek tiek tvarkingiau. Tada metaliau vėl į akrą, toliau dar pasižiūrėti kitų daiktų, tai yra tai, kas sakys, sūnų žaislų pažiūrėti, nes jo gimtadienį savaitgalį, žinoma, į akrą sesę atvažiuoti. It's the same feeling that got me out of bed. Iki tamsu, žemė vėl į braką, viskas kaip ir normaliai, kamštis dar nelabai didelis, bet nu gerai atsijomu savo žodžius, kamštis tikrai nesveikas. Paleidome savo sesę, važiavo na į Ukmergę, dabar kai jau pavalgyti, dar buvom knygų jai pasižiūrėti, bet neįsirinko ir viso, ramu dabar. Galime savo ramiai važiuoti į baraką, tenai, nežinau, pabaigti epizodą, dar reikės kiek žinau šiandien laivą padaryti, tai yra vakar, kai žiūrite šį epizodą. Nusipirkau tokio kremą, sakė taip, kad jis geras. Išbandysim rytoj. Matė tokį pralgintuvą nusipirkau. Taip nugaras sutriškėja. O, niekada taip nebuvo sunku atplėšti tokio dalyko. O, tikėkimės, viskas bus gerai su juo. Laido albumas tikrai geras, užteks per akis. Ir žinoma, šis mėgtynis, kurį rodžiu, kad nusipirkame. Tai va, taigi viskas. Tada vėl padarysi dabdablį. Žino, būtinai bus, tai būtinai, nes toks geras dalykas ten, kad kada nauja dalis iki tvartą. Jie, man stai, kad tvartas, tai lauk, neskubam, čia labai jau sudau. Padaryk triuką. Nenoriu. Jei LNK pasiūlytų projektą, kurti savo laidą, priimtum, žinoma iš karto. Tikrai manėčiau iš karto priimčiau, nes why not? Aš mamą parodžiu tave, sako, o, tu sportiškas. Aš sportiškas, nejakaukiu. Rankytės, pažiūrėk, va. Maksiuk sakė, ant tavęs raust kursi. Ir norės, kad pareikuotum jį būtinai, davai, daryk. Bus taip linksma, aš taip laukiu, nes niekada man nieks nedarė to. Taip ofigienai būtų, jūs neįsivaizduojate, aš toks laimingas būčiau, jeigu kažkas padarytų video. Mane stumam, taigi čia tobulą būtų, jūs neįsivaizduojate, aš toks dėkingas būčiau, aš toks laimingas. Aš dabar tokiam hype. Ta prasme, kas gali būti geriau už tai, kad kažkas tave parauštintų, taigi čia rojus. Ne, epizodai buvo, kai buvo mergina. Būtų mergina, manyčiau, būtų netgi įdomesnis gyvenimo posūkis ir variantų daugiau, bet nereikia. Tikrai dabar nereikia, negalvokime. Patisionės fantezijas, kuri buvo tikrai visai nebloga. Man buvo tikrai smagu su jumis pabendrauti. Tikrai manyčiau, netgi reikėjo galbūt man to, bet tikrai figiena. Viskas kaip ir gerai, dabar varysim sarytinti šio epizodo. Ir tada pasimokyti šiek tiek reikės manyčiau. Tai va, ačiū draugai, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Su kitu epizodu, su kitais nuotykiais prie numero, sėkit savo svajonę, niekada nepasiduokite ir sugrįžkite draugai rytoj. Nes rytoj bus tikrai figienai. Pamatysit. Iki. Yeah. Gyvenimas yra kažkas. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. Let's go with us. Dogs are allowed on the school bus.